Okay, sveikučiai, sveiki atvykę į naują video. Šiandien su naujų iššūkiu. Iššūkį darysim. Tiesiog esam Italijos miškuose, išgyvenam visą mėnesį, balava, ir viskas jau eina į pabaigą. Tiesiog jau nieko nebenorim statyti, o tiesiog jau norim papragauti. Blet! O tiesiog jau norim papragauti tas paskutinės dienas. Tai šiandien koks iššūkis? Visi iššoksim į vandenį. Nu, čia dar pusės slažinom, bet galvojom, iš to būtų gerai padaryti degą. Tai visi iššoksim į vandenį ir paskutinis išlipęs laimi 500 eurų. Aišku, tai nėra dideli pinigai, bet tai tarp mūsų čia tokias lažybas, tai fun toks dalykėlis bus ir manau fun dalykėlis pažiūrėti, kai visi kentėsim. Tai pradedam nuo vakaro, nes jeigu kažkas išbūtų ilgiau negu visą dieną, tai nespėčiau kelt, tai užbaigėm kelionę ir iš karto pradedam naują video. Tai. Be miego. Jo, kas bus be miego, kas miegos vandenį, žiūrėsim. Ką dar galiu pasakyti, kad vanduo šiltas kol kas. Čia ratas tam, kad nepasnešiau. Jo, Atilija. Prie su pavadėliu. Atilija su Augustinu pasiėmė ratus, tai. Žiūri, šiltas vanduo. Šiltas, šiltas, bet oras yra kažkas. Jo, tik oras šaltas. Dabar nebegalim išlysti iš vandens. Melvoja. Kaip lyginam išlindimą iki vandens, tai manau iki kelių. Aš noriu apsiprausti, bet aš vandenį esu, nes man reikia prausti vandenį. Aš dabar apsišygiu. O, Jėzau. Aš maždaug prastumsiu 10 minučių prausdamas. Išskusdamas į kojas. Jau pasiduot nori? Jau lipu, karočia. Galima sakyti, Marotas, tu ir pasiūlyš šitą. Aš ir pasiūlau. Augustinas ir pasiūlės šitą iššūkį. Ir jau. Atilija pratistai kartu mokėtum žodžius, o Atilija kokiam bendras biudžetas, tai čia grinai du prieš vieną vas, ne? Jo, bet jeigu Atilija laimės netyčia, tai tik... Tai tik Atilija gaus pinigose. Galės išleisim. Andra bužio. Sakė, kur tribinus įpirks, ar va savo kelionę. Savo kelionę pasidau. Lietiši vėjas čia didelis, labai didelis vėjas. Jo taip nefaina net. Kiek atilėsi, kai būsi valandų? Ką? Jo. Atkrai? Aha. Dvi? Dvi valandų. Uai, tai čia pasiryžė, o tu kiek? Da, virš, aš galiu visą naktį, galiu visą savaitę. Greitai, ta prasme. Ne, šiaip jau žiūrim tai, tai aš kamerą turiu planą. Turiu tokį planą, karočią. Toks planas, karočią. Jeigu jie užmiega, aš išrentu, kai atsikelia, įrentu. Ir, karočią, taip bus pizda laimėsiu. Easy 500, nežinau, čia per lengva. Krentam ir verkiam, lengvas nupūtimas, nežinau, kaip čia pasakyti. Ble, neblogai tas ratas visai. Aš tau sakau. Pasidalinsim. Nu kaip, nu gerai, kars ne kartą, kaip aš žinai. Nu realiai, čia valandą atkentė, tik tai ir jau viens pasiduos jau turėsiu. Sakai? Mhm. Sakai, kad... Jo. Dandulių, reikia užsakyt dandulių biškį. Jeigu pasiduosiu, tai nežinos, kaip toli galiau, nai. Tai nepasiduosiu. Kai jautiesi, Augustinai? Gerai. Pasakyk tiesą. Gerai, jaučiuosi dar kokias 5 valandas išbūsiu. 5 valandas? Ne, aš jau per jau tik vaidinu galvoje ir dar gal prasiduos ką. Ai, tikėsis, kad čia jau, ai, čia man pizda ir atsipalaiduos, ką čia pizda. Ai, tai čia provokuoji, tai ne? Čia va taip ramiai. Kaip manai, kas pirmas pasiduos? Augustinas, tada tu. Dabar iš manęs interviu. Kaip nusteigus Atilija. Man tik šilta, pavargau, nes čia lakstau pirmyn atgal visur. Gera, vandenukas žiauriai šiltas. 7 valandą turiu valgyti, tai laukiu maistelio. Noriu ar jis dabar yra po 7 kem? Jau 4, oi, po 6 kem. Kem minučių praėjo, net nesijaučia vapšė, kad taip ilgai. Jaučiasi dar tik kokias 5 minutės realiai. Tai... Faina. Valgyti labai noriu, tai va laukite dar 20 minučių ir valgysim.
Jeigu lietus ateis, realiai labai noriu lietaus, nes niekada nesu per lietų maudžiusi. Ką aš galiu pasakyti, karočia, kad jeigu pakačiau mintį, noriu pasakyti, kad man labai šalta. Labai šalta? Ieškau, kas sušildytų, parašykit man į Instagramą. Bet ne, jeigu labai šalta. Na, kai aš atai va tiesiog varau, tiesiog kojas labai greitai taip ir nekintekinėjau tai iš vietos, tai va taip. Kojas judinu ir visai šilta. Arba dar buvo, tai va dariau. Praknysit moterį man. Aš niekada realiai nelaimiu čia jokių iššūkių. Pavyzdžiui, mes airido, kai buvom tai ištraukti iš dėžės. Na gerai, pirmą kartą labai gerai ištraukiau, aš nežinau, kaip buvo, bet atsimenu, kad gerai ten paėjo. Apipiso, tai kažką kitą filmuoja. Jo, sakau, jo, sakau. Nu jo, tas geras. Tai vienintė, ir tai net neužskaitė Airidas, nes per anksti nebuvo ką nufimuoti, žodžiu nelaimėjau. Ir Airidas, man atrodo, paskui tu išbuvai, ir aš pralaimėjau. Ir tada su manim buvo, jisai mane išprovokavo su mano daiktais ir aš irgi pralaimėjau challenge'ą, bet jis man netpirko nieko, tai merginos, nesijaudinkit, netpirko, dar vis iki šiol. Išprovokavo, net nesigundęs tam provokacijom. Na ir jokių kitų challenge'ų nesu laimėjęs, nes nelabai jau daugai buvo. Tai... Bet ką dabar galiu pasakyt? Ateik aš. Otilija jau antrą vietą turi. Ne, kokį fainį pirmą kartą. Na, pirmą kartą būsiu antra, bet žinau, kad nebūsiu pirma, nes... Močiutė skambina, palaukit, chebra. Žodžiu. Pakalbėjo jie. Na, tik su Otilija pakalbėjo. Jau žinau, kas čia reiškia. Otilija motivacijos gavo, aš nieku ją. Paskambinčiau tevam, bet sakysiai, kad tai buvo gedulas. Lipk ir to vandens. Sakys, pizdin greičiau, kol nesusirgai. Galvoja, kad reikia atsitraukti iš iššūkio dėl savo gerovės. Iš tikrųjų dabar kokias penkias dienas bus šalta. O ką veiksi, čia ateisi su kėdė ir apsirengęs 10 rūbų? Ateisiu ir prisdėlinsiu prie jūsų. Tai iš kur realiai. Ne, jeigu žinai, nenori, nesikankiai. Noriu. Bet aš beveik esu tikras, kad tu te ir pasiūlyji. Jisai prieš tai sakė, išlips virš 15 minučių, bet sako, nupizdu dar tą valandą, kaip pasakiau, taip ir išbūs. Jo, žodžiu, kaip sakant, nepasidau už kartą, dar kentėjau, žinau, kad galiu daugiau, bet kaip sakant, dėl savęs išlipsiu, kad Airis pasikankytų, susirgs plaučių vėžių, plaučių uždegimų. Aš jau sirgus po. Atilija, kariaut pasiruošus, o ne? Nu taip. Kiek ilgai išbūsi? Nu ką, brigada. Ne, praten lipu. Mažutės, kurgi jūs. Lipkite, aš jau nebus. Ir ištrauk kojas dabar? Ne. Nu bet jau vis tiek, jau vis tiek. Jau vis tiek. Dabar lipsiu, pažiūrėt, ar šiltu, ne? Jau, Atilija, pietus, ne, kažia vakarienė, ne? O kaip megosi, Atilija? Dar karočia, gal po to jau ateisiu, dar pabūt biškį, bet jau nebesiskaitys vis tiek. Šiaip pabūt pačiui. Jau viskas neskaito tavo, ne? Ne, jau, jau. Illuminated. Karočias, good game'as. Design. Nušovė man. Ar jums skanu, pona, Atilija? Ką valgote? Su žuvim. Bitas su žuvim. Tokia šlykšti, kad... Skana? Eik, nakui, saulė lenda, eik. Tik Augustinas išvarė jau. Opa, ir saulytė lenda. ir jau saulytė lenda, viskas jau gerai. Nu, blemani, jo. Kaip jau tiesi? Paėmės prizinę vietą, trečią. Nu, aš sėdžiu, prasidėjau valandą, tai jie jau valandą ir 20 minučių kažkur. Yra kamera, jinai ten nebijo vandens, nu tipo telefonas tas,
Lamba iPhone'as 13 Max ir koks? Pro Max. Pro Max. Tai kaip ten mane vadinai, kad anksti išlipau? Kaip jautiesi? Šalta, man nemelosi iš tikrųjų šalta. Bet per tą šaltį aš vis tiek galėčiau išbūti. Viskas gerai. Dar dabar čia gavau ratą, tai vos ne va, tai marinti. Klausimėlis tau toks mini? Kaip apie šunį be kojų? Ir su tau nesam. Atitempt. Ką ten šauk, žinai, beviltiškai. Tvarka. Labas, sutilė. Labukas. Kaip sekasi? Gerai. Kaip jautiesi? Nešalta? Gali ne. Nu, aš judu. Ta prasme, visi judu, mano kūnas juda, tai man nėra taip šalta, kaip, pavyzdžiui, Airdai. Mano kūnas juda. Mėgstu laisvą būdą. Tai mėgstu laisvą būdą. Šiaip nežinau. Savijauta gera kol kas, valgyti nebenoriu, nieko nenoriu, vanduo dar vis šiltas, veiklos dar kaip ir yra, nežinau, nu kokia čia ir veikla plaukėta, bet vis tiek. Manau, patinka vandenį? Ką? Patinka vandenį? Jo, realiai, myliu vandenį skyrus jūros, aš bijau ryklių, tai jūrose labiau bijau matys, o čia, kai, nu čia nėra taip gilu, čia jokia žuvis didelė neplauks. Tai. Yeah. Kaip manai, kaip laikysis? Žiūrint, žinai, kas, kaip bus, tarkim, aš manau, dar, nu, tarkim, dabar jau kiek praėjo, beveik 2 valandos, tai dar atrodo, taip pat galėčiau užbūt, bet nežinai, kaip bus, kai sutems. Supratau. Klausimas dar vienas. Bliava, dabar... Gerai. Airidai, tau klausimas. Dėl garbės ar dėl pinigų kovoji? Realiai buvo principo reikalas, žinai, pačioj pradžiai, kad prieš tave laimėčiau. Dabar laimėjau, tai, žinai, nėra taip jau ir svarbu. Dabar tiesiog taip. Taip sau, žinai, pasižiūrėt, ar tikrai galėčiau ilgai išbūt. O tie pinigai, tai, žinai, vis tiek. Nu, jinai, aišku, žinau, ten... Vis tiek kartu išleisime. Nu, vos ne taip, žinai, bus, bet žinau, kad jinai jau, žinai, ten savo leis, bet o kokius šūdus pirkti. Kodus. Batų žemą, jažą. Nenuskripsom nuo temos, tik tau klausimas, tai dėl pinigų ir dėl garbės? Realiai, dėl garbės daugiausia, nes aš, nu, taip, aš niekada nieko nesu laimėjęs, pirmas dalykas. Ir aš noriu rodyti, kad aš irgi galiu laimėti. Ir va, Airidas mane nuvertino, nes sakė, oi, čia su Augustinu mes, o spėjom, tai čia sako, tu vis tiek pralaimėsi pati pirmą. Tai aš vien dėl garbės, nes aš noriu pirmą kartą įsikelti savo, sakyt, va, nepropisau. Ir rodyti tą Airidą, kad aš irgi. Nu ką, praėjo daugiau nei 3 valandas, biškį užsimiegojau. Taip gavosi, bet manau nieko blogo. Kaip jūs karjerą nuveikėt, nelabai stebėjau, nu, iš telefonį buvau lindęs. Kaip ar nešalta, nebuvo pagundų išlipti? Tas šaltis jau persimušė iš tikrųjų, aš tiesiog nejudėjau tas pirmas kelias valandas, tai buvo tas šūdas. Dabar čia prinardžiau, prilakščiau, tai dar visokių kombinacijų čia po vandeniu. Žodžiu, bairis. Dabar tai atrodo iš viso, gali daugiau netgi išbūti, negu prieš tai galvoju. Aš visą laiką judėjau, dar iki šiol judu. Tai man dar šilta, nejaučiu jokio šalčio nieko, jaučiuosi labai gerai. Jo, bet čia, kad nejaustum šalčio, tai... Jeigu, va, jo, va dabar pastovėsim ir jau to jausim šalti. Aš čia judu. Nu, realiai man ir dabar jau pradeda šaltą daryti. Išbrinkę esam, kaip nežinau kas. Tai... Negalima! Už 4 valandų jie ten sėdė. Jau ir miego traukia mane. Ir jie paklaus, kaip sekasi, gal jau galvos kažką apie išlindimą. Nu ką, virš 4 valandų jau sėdėt?
Kaip jaučiatės? Man jau miegas ima. Mes čia radom pramogų jau. Tai gal aš jums palieku kamerą į numegot? Jumtai į numegot? Nu tai jis jau čia virš 4 valandų sėdit, man jau atsibodo realiai. Nebėra net ką veikti vienam. Nu dar pralaimėjimo nesišviečia. Kažkai dar nesijaučia. Nesijaučia to viso, žinai. Kol judi, jeigu būčiau vienas, tai tikrai pasiduočiau. Šiaip nebuvo pagundų išlipti dar? Visą laiką čia turim veikti, nu, kažką tais tai. Kol yra tas veiklos, nėra tas ir pagundų. Bet galim sakyti, nu, kiek ilgi mes taip palošim. Jau ir pačius užpis jau. Jau saulytės nusileidus. Tai kaip gražiai šokti. Nu tai, jį ten įne. Ir va čia važia. Atsistok dabar. Svarbu, kad atsistot. Atsistok, nu, kur tu stok? Aš atsišokau, man. Ką čia žaidžiat, visokių garsų girdėjau, kol sėdėjau namelį. Mes čia šokinėjom, kas aukščiau. Nu dai, dabar atsistok tokiai vietoj, kur iki čia tavo, iki papo, ne? Nu tai va, lygų galim sakyt, pa. Nu va. Nu čia. Nu tarp. Nu dabar nuo čia va šok. Nu šo, šo. Dar mažiau net. Ble. Dabar tu. Tau iki šortų, galim sakyti, čiučiu dar koks šortų va tiek va išlindo. Kiek iššoko? Aš jau bijau, kad mano lemeno kokių. Iš tikrųjų jau buvau namukė nuėjęs. Ir išgirdau, kad šaukė, kviečia mane. Vienam pradėsim, kurie čia nori iš mūsų. Kas nutiko? Žodžiu, sumąstėm, kad jau ir pavargę būdų, bet nenoriu niekas pasiduot. Su Otilija sutarėm ne tai, kad per pusę viską pasidalyt, o pastatyt visą laimėjimą ant maskyčiai, tipo pamaskom. Gal ir idėja. Nes, nu, mums rytoj iš pačio ryto dar labai anksti keltis, dėl kiek reikalų turim. Pagalvom, kad protingas sprendimas būtų tiesiog kažkam tiesiog gražiai pasiduo. Tiek, kad buvau. Tai čia pauder, bet kas gali pralaimėti? Galiu aš pats pralaimėti. Palauk. Gerai. Pamaskom, 1, 2, 3! Jės! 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 I believe! Jauti pralaimėjimą jausmą. Dabar jaučiu.